Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Dar viena diena ir šiandien trečiadienis. Turėtų būti nuostabi diena. Vlogo atžvilgiu nelabai kažką planuoju daug veikti, bet tiesiog užliosime savo dieną ir žiūrėsime, ką pavyks nuveikti ir nufilmuoti. Dabar susitvarkame plaukus, kaip ir kiekvieną mielą dieną, veidą ir žinoma dabar prisidėjo dar ir lūpą. Vis šukšudukas man taip užknisa, taip bus kiekvieną dieną, bet nelabai dar praina tikrai dar nelabai. Taip, draugai, nekvaršinant galvos apie lūpas. Pradedam savo dieną, būna laimingi, šypsomės daug ir lėm savo dieną. Jeigu tokia maikinė, gyvenimas yra gražus ir jis tikrai toks, ne. Tokia prazė legendinė, negaliu, man taip ir patinka, taip ir lipa. Ir šiaip su visais, ko pakalbė, kas yra girdė šią frazę, tai visiems dažniausiai jinai patinka. Tai yra labai figėlinė, ta prasme, bent vieną teisingą sprendimą pasirinkam šiais epizodais, ne. Dizainas šitas maikės ir toksai, visai gal ir nieko, bet ta prasme, jis būtų buvęs geras, jei ne dėl šitos pusės, va, šitas trys raidės labai susiknysto, ta prasme, čia tokia tarpa gražus lygus, o šitoj pusė čia tarpa didelis, čia mažas, čia ta prasme, susiknysto tas, kuris darė, nes aš kai nusinčiau pirmą kartą savo pirmą variantą normalų šito dizaino, jis net negalėjo padaryti tas žmogus, kuris darė, nes jam tipo šriftas netiko ar kažkas tokio negalėtų šitą spaudinti, sakau, keisk šriftą į tokį, tai pakeitė ir tikriausiai šitas nesusilygiavo, tai va, dėl to biški brokas. Todėl nežinau, reikės gal kada padaryti naujus. Aš jau gal nežinau, tokiu pačiu dizainu ar kitu. Jis tokia tik mini istorija ties visais šitais dalykais. Taip, vėsų laukė. Varysim trumą, reikės daugiau prisirengti. Šį kartą jau nebepaeis paprastai tik tai. Vis dėlto žiemą, bet aišku, tirpsta, sniegas tirpsta, tai yra gerai. Gal mieste tenai tas senas labai, kurias nori pabaigti. Va. Nu va, filmuojam, kai einam filmuoti. Lokaciją filmavom, tipo šitą. Stojėjom aikštelės, tipo, o čia palikęs. Žiuoja nukris nuo jų su visą kamerą. Taigi žopą, iš kaip atrodo. Neįsimokėtum iškart. Visos kalėdų pinigus, kad turėtum pagal. O, džiuk, Jėzus gi pratingas. O ko Jėzų vėlavai? Ką? Ko vėlavai? Nes mano žyd... Žvaigždė aktoris. O tais pačiom keliam? Visko tais pačiom? Pačiom, gal. Bėg. Pasakai dabar jam ir jam, ką darys. Ką mes darysim? Nu, filmuosiu filmo galą, perfilmuosiu vieną sceną ar dvi ir viską. Tyvo ir užtemta. Atleiskite, užsižiūrėjau. Oi, atleiskite. Žiūrėjau. Gal taip nereikia, taip veidai turiu. Tu taip labai tokio stengias, taip. Taip, natūros. Va tai, jeigu aš nepakeisiu veidą, man nelabai šis balsam. Haris, tu aprašy buvo jį. Ką čia dar jie? Iki šiol laidą. Wow. Ne, garsas labai trukdžiais. Išpildęs? Lainina. Tai lainina viskas gerai. Gerai viskas, taip? Skamba, nenamai. Jo, viskas gerai. Pavandėj. Truputuką? Jo, gal. Užsižiūrėjau truputuką? Arba truputį. Truputuką, jo dakar. Truputuką, nu. Užsižiūrėjau truputuką. Oi, nieko tokio. Užsižiūrėjau. Ką aš to brandalinę bombą kaip smėtis? Cheminė, aš nesuprantu. Visi suklysti. Cheminė bomba. Švirkštą nešiu. Sakai, tegai septynė ir savo. Aš šiandien pats nesuprantu. Va, dabar pasakai, ką darysim. Mes improvizuojam, mūsų SD kortelės neveikia, tai neturim arba kameros, arba boomo. Nu. Tai paėmėm Aivaro mini mikrofoniuką. Dabar netraukti, nes gali blogai būti garsas paskui. Improvizacija, žiūrėsim, ar veiks. Matot, kur pravertė mano pirkinį savęs. Na, ką pravertė kažkas. Kokią sceną dabar darys? Dabar sceną, kai jisai pasakys žodžius iš nuo perfilmam, nes nu, praeitą kartą atrodo labai nenatūraliai. Negražiai. Supratai? Supratai. Biškiant nervų. Kaip aš nekau rankas? Nu, tai buvo okei, o taip ir taip. Tai, žinai, kad natūraliai būtų biškį rankas tik būdės. Nes tik biškį kadrą ateis. Turėsi paėti nuo čia, iki vat vat čia, ir stabdysim kadrą, nes ten bus... Ką dabar darysi? Dabar filmuosiu. Geras. Kokią sceną filmuoji? Dabar
Nepamenu šios pavadinimo, man per daug skaičių galvoja. Nu gerai, pradedam eiti, lietuvinkit taip. Režisieriaus bairiai. Ačiū kai dokumentinį filmą, kokį filmuoja. Dabar darome grįžę, tai siuntėmės visą filmuotą medžiagą iš visų dienų, kurią tik tai turėjome filmavimą. Taip, yra tenai sound folderis, tada yra pirma diena, antra diena, trečia diena ir garso 3D šitie failai, čia jau atrinkti kai kurie yra ir studijos medžiaga. Studijos medžiaga čia visa šita tokia ir žinoma, čia kur Aivaras filmavo vlogą tada. Va, vienas jau pakuojamas, vienas siunčiasi, dabar šitas pradės va to įsiųsti, žodžiu, viską susisiųsime, kad būtų robotas, tada dar kitą medžiagą įkels, kad dar kurią dar šiandien filmavome atsisiųsime, ir dar garsą iš kitų vietų, tai yra iš tos studijos dar įkels atsisiųsime, ir paskui beliks rytoj ir kada ten norės perfilmat paskutinės vietas, ir bus viskas, tada jau pulsime į rimtą montavimą. Šiandien nežinau, šiandien galbūt tiesiog taip viską atsirinksiu, gražiai susidėliosiu ir viskas. Ir tada rytoj galbūt pradėsime viską bišiuką rimčiau. Taip, dabar ką darysime, tai tikriausiai matematiką dar bišį pasispręsime, kol čia viskas atsisius. Ir diena kaip ir atės į pabaigą. Pamiršau blikti išjungt, bet nieko. Dabar pastepęs bandau iš kiek išgydyti, bet niekaip neišeina. Nes būtų geriau kuo greičiau. Dar atsis vieną sinchronizavimo projektą, dar aš pat vieną sukursiu, kai kels dar vieną medžiagos folderį tenai, kur šiandien filmavome porą šitų kadriukų ir visio. A taip viską jau susisiunčiu, viskas paruošta, viskas tvarkoje. Bet mes jau greit pradėti editinti, taip jie dar planuoja rytoj, kiek manyčiau varyti filmuoti ir kada, tiksliai dar nežinau, bet nori kaip ir perfilmuoti kai kurias senas ir panašiai. Manyčiau, šitas senas jie nori perfilmuoti, kiek suprantu. Tas kažkas, kas čia vyksta, viskas gal perfilmuot nori ar kažkas panašaus, aišku, nežinau, bet kas buvo kalbos pas jos, tai va. Todėl tikriausiai šitas. Aš šitam dalyke, kai jie filmavo, nebuvau. Tada mes buvome Social Media Fest Heroi 2017. Tai va. Bet aš pasprendžiau, parašiau viską į maksimą, ta prasme, tai pasitikrinti atsakymus matematikoje. Ir paskui viską keliai va šitą puslapį. Tokios naujienos tai, ką darome ir šiandien lyg ir viskas, draugai. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj. Su kitu pizdurs, su kitais metais, džiaugtis savo gyvenimu, mylėkite save, dalinkitės mano kanalu. Leiskite man pasiekti iki naujų metų 4000. Iki ketvartas 4000 bent jau pasiekime. A taip, draugai, šiandien viskas. Mėliu susos ir susitiksime rytoj. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Joj, kokia gera prazytė, ne? Viskas labai gerai. Mintis gražios sukasi, kelniamės rytai, sportuojam ir panašiai. Rytoj nauja diena, rytoj vėl sportas, rytoj vėl kažkas bus. Arba nieko, nežinau, bet vlogai tikrai bus ir viskas toliau keliaus gražiai. Iki draugai. Thank you.